Šalia manęs Vilas Šeri, Kauno Žalgirio komandos žaidėjas. Will, how are you feeling at the moment? Oh man, I can't even tell you, man. I can't even describe it in words, man. To get a European championship in my first year as a rookie, man, it's great, man. First professional championship, and I couldn't ask for a better group of guys and a better coaching staff to do it with, man. When you came to Žalgiris, at first it was very difficult for you. Tell us about the path that you had up until this point. It's a difficult transition, man, from going to from the NBA to European basketball and learning all the rules. And I kind of adapted kind of slow, but when I got it, man, it wasn't a piece of cake, but it became easier. And I owe that to my teammates, the vets that was already here, and the coaching staff. You know, they stayed patient with me and never doubted me. And you know, you see what happened. We got a championship out of it. Thanks, Will. Vilas Šeri, Kauno Žalgirio žaidėjas, sako, kad labai džiaugiasi jau pirmajame savo profesionaliame sezone iškovojęs čempiono titulą, tapęs Lietuvos čempionu. Jam tikrai buvo sunkus kelias, bet jis apsiprato ir labai džiaugiasi šio pasiekimo. Dabar šalia manęs Gintaras Krapikas, trenerį. Sveikiname dar kartą tapus Lietuvos čempionu. Kaip šiuo metu jaučiatės atvedę šią jauną komandą ir dar ir su keliais veteranais į čempionų titulą? Aš galvoju, kad komanda tikrai atliko labai gerą darbą. Aš galvoju, kad viso sezono metu, galbūt su trumpom tokiom sustojimais, tikrai nuosekliai ėjom iki pat galo ir galvoju, visą atkrintamųjų seriją komanda nusipelno pačių geriausių žodžių. Ir aš labai dėkingas vyrams už tikrai supratingumą, už profesionalumą ir įdėtą energiją. Patys gražiausi žodžiai skamba jūsų ir Šarūno Jasikevičiaus tandemui. Trumpai papasakokite, kiek daug įnešė į komandą Šarūnas kaip treneris? Aš galvoju, kad aš tikrai padariau didelį žingsnį, prašydamas jo pabaigti karjerą kaip žaidėjo ir prisijungti į trenerių štabą. Ir nors daugelis sakė, kad tai aš savo pats duobę kasu, bet sakau, labai nuostabiai žiaugiuosi, kokį respektą Šarūnas parodė man ir kiek jisai iš tikrųjų savo tikrai didelių krepšinio supratimų padėjo komandai pasiekti rezultatų.